Va, va, va. Sergi. Hei, mă! Įsilaikė dešinę metą, žinok. Iškirtau. Ne, iš pradžių žemė lėta. Iškirtau. Gerai, pamaskau. Gerai, metam, pamaskau. Pamaskau, mūras, dva, tri, įti, petį, gavari. Laimė! Mantukai, mantukai, valgyti, leduką, leduką. Močiute, mes žaidžiam dabar. Ne, ne, nieko nežinau. Ledas ištirpsta. Nu, tai mes sužaisim ir ateisim. Ne, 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 dabar tik dabar greitai. Davai, pažiūrim Simpsons tada. Jo, bet davai greitai tu nesmantum. Jo, davai, tai jūs irgi, da kamulį man. Neleidžia, močiute, da tau. Tai davai pažiūrim tada ir atvarom, gerai. Nebūkit jis labai ilgai. Gerai, be šičia ir stingam. Jo. Man tokai viskas, atnešim tuoj ledą, tuoj ledą. Močiute, o tai kam jūs staltėse dedat? Reikia, reikia. Ledui? Taip, ledui reikia, matysi viską toliau, matysi viskas. Man tokai ledas. Gerai. Pols, tinka? Tinka, tinka. Tinka, bet prieš tai kažką kitą duosim, valgysim. Ne, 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 nieko nežinau, nieko nežinau. Viskas tvarkoj, viskas. Tai yra desertas. Gerai. Nu, man tokia va, sriubytė tavo, sriubytė tėvė. Čia žiūri, daug. Nedaug, nedaug, čia tik tavo vaikelį labai mažai, labai mažai, labai nedaug, tikrai nedaug. Aš nemėgstu tų barščių. Nu, skanus barščiai, skanus, labai skanus. Barščiai, tai čia močiutį barščiai, jie dabar be jokių chemikalų, va. O po to jau galėsiu ledą? Gerai, tuoj bus ledas. O, man tokai va, dar biškutį paragavimui plovas. Toks va, tuoj šakutė duosiu, palauk, tuoj šakutė duosiu. Čia biški? Taip, čia nedaug, čia labai mažai, va. Prašau, čia labai nedaug, čia labai mažai. Bet, močiute, aš jau šitą suvalgysiu ir tada ledą norėsiu. Gerai, tada jau bus ledas. Nu, va, man tokai... Dar vieną karbonadėlį. Dar vat vieną šitą, vieną ir salotos, ir bulvių košytį. Močiute, aš nesuvalgysiu jau. Ne, suvalgysi. Čia tik vienas karbonadas, čia tik vienas. Jau iš tavęs nieko nebeliko, tu visai jau sukudai. Aš 90 svarių, močiute. Ne, net nepanašu, visai nesmatau, visai nesmatau. Bet aš jau galėsiu po to ledą gaut, nes jau... Nu, pagalvosiu, gal ir bus. Pagalvosiu. Nu, kaip ten man tokai sekasi valgyti? Aš dar karbono munč. Nu, dar va, tai kugelį aš labai gerai moku jį iškepti. Labai gerai iškepiau, nu čia, nu kas čia yra? Čia nėra kas valgyti. Matai, kad sukūdės pats esi. Nu tai kaip? Mačiute, o jūs turit ledus iš vis? Turiu. Galit parodyt manęs? Parodysiu. Tik parodysiu, kol nesuvalgiai. Va, man tokai ledukai. Va. Kaip matai. Bet reikia ten viskas, kad liktų tuščias stalas. Mantukai. Mančiutė. Dar nieko nežinau. Dar va šitą viską, va šitą, va blinukai čia patikėpėjau ir specialiai tau dariau. Viskas čia nedaug, labai nedaug. Nu, o. Va, mantukai, pažiūrėsim, kas čia ateina. Labą dieną, gal mantas gali kiemą išėti? Užeik, pirmiau ledą suvalgysi su mantuku, tada. Nu, tik užeik, ledas. Tada jau su mantuku eisim. Bet tik ledą? Tik ledą, tik tas ledą. Dar po balandėlį. Bet te tokiu sakėt, kad tik ledas. Nu, ledas tai yra desertas. O pirmiausia, prieš desertą tada visą laiką reikia pavalgyti. Bet aš valgiau, aš čipsų valgiau, Simpsonų žiūrėdamas. O, čia ne maistas. Čia jau, kaip sakant, pirmiau pavalgyti, o tada gal ir čipsai, gal ir ledas, viskas tada tinka. Va. Tai nes pastai. Valgom, nešnekam. Nu, va, dar berniukai su savo draugė Jūratė. Noriu jūs pažindinti, prašom. Va, čia Jūratė. Prašom, viskas. Ačiū labai, bet mes pilni jau.
ką darom, aš tai žinau, aš tai nesuvalgysiu tiek, aš nenoriu valgyti visiškai. 100 žmonių nesuvalgys tiek, mums reikia planą, mums reikia varyti iš čia, aš galiu močiutę nuvilioti kitą kambarį. Varom iš šaldiklį, pasiemam ledus ir varom iš čia. Močiute, gal galit servetėlį atnešt mum? O, gerai, atnešiu, tuoj vaikai, tuoj bus. Varom. Nėra. Jo, bet buvo. Bet tai nėra, tai ką? Bet buvo, aš mačiau savo akim. Balsą buvo iškėlus prieš mane. Kur jis gali būti dabar tada? Berniukai, ieškot šitų? Močiute, Jėzus. Kur? Kur? Čia man. Šok, prilaiptus, kas antrą nėra laiko. O, labadiena. Labadiena. Gal galit Viktorą pakvies, kad išeiti į lauką? Viktoras nuėjo jūs ieškoti. Viktorai, gal ledo norėtų? Taip, noriu. Tai gerai, bet prieš tai reikia sribos. Ne, aš tik ledo noriu. Nu gerai, tie bernai tai dar valgyti norėjo, tau tada užteks šitų.